Pasaulyje ypatingai vertinami ir tikru etalonu tapę rytietiški kvapai gali tapti kiekvieno jūsų puošmena. O tuo pasirūpina iš Jungtinių Arabų Emiratų kvepalų tradicijas į Lietuvą, prieš kelerius metus parvežusi Parfum Arabija įkūrėja Viktorija Gaidytė. Moteris sako, kad būtent rytų aromatai žavi savo kainos ir kokybės santykių. Rytietiška kokybė yra tiesiog tobula. Tobula ties laikymosi, aromatai yra šleifiniai, aromatai yra intensyvūs, aromatai yra traukiantis. Na, o rytietiški dizainai kokie yra prabangus. Jie puošia kiekvieną tiesiog buteliuką kruopščiai, įdeda į tai visą savo sielą. Viktorija atvira. Tokiais kvepalais žavisi ir žinomi Lietuvos veidai. Pastarieji gana dažnai praveria Kaune bei Vilniuje įsikūrusių parduotuvių duris. Pastarieji renkasi būtent unikalius bei ryškius aromatus. Aišku, mūsų žvaigždės mėgsta išskirtinumą, bei tarp kitko meniški žmonės mėgsta grožį. Tai jie mėgsta ir matyti tą grožį. Tai renkasi dažniausiai būtent gražių, įspūdingų dizainų produkciją. Na ir kvapus, aišku, šleifinius bei ryškius, nes jeigu kalbant apie pramogų žmonės, apie žvaigždės, apie scenos žmonės arba sportininkus, visi mėgsta, kai nuo jų jaučiasi gerai aromatas. Tai renkasi būtent šleifinį, sodro aromatą, intensyvų bei, aišku, prabangų. Tai mūsų parduotuvėje kaip tik tokių kvapų yra labai daug. Pačią Viktoriją galima drąsiai vadinti aromatų deive. Ji kuo puikiausiai žino kiekvienų išbandomų kvepalų gamas. Būtent toks susidomėjimas aromatais moterį ir paskatino imtis tokio verslo. O pradėjusi lankytis Jungtiniuose Arabų Emiratuose, Viktorija nusprendė, tokias kvapų tradicijas verta parvežti ir į gimtinę. Kaip kvepia jų viešbučiai, kaip kvepia prabangūs molai, tai prekybos centrai, kaip kvepia praeinantis žmonės, koks skleidžiasi šleifas nuo rytietiškų gražuolių bei vyrų. Pas juos yra didelis dėmesys, būtent į parfumeriją, ką jie naudoja. Jie tikrai naudoja daug kvapų, jie nenaudoja vien tik purškiamą aromatą. Arabai mėgsta naudoti ir aliejinį kvapą, ant viršaus aliejinio kvapo jie naudoja dar ir purškiamus kvapus. Ir tarp kitko naudoja bahur, tai yra smilkalai, ir deginant smilkalus, išdėsto visus savo rūbus ir tie rūbai dar įsigeria va tuom kvapu, būtent jų smilkalų. Ir įsivaizduot, koks yra šleifas, tai mane sužavėjo būtent tai. Viktorija tikra, būtent rytų aromatai šiai dienai yra didžiųjų kvepalų gamintojų pagrindas. Visas pasaulis dabar yra atsisukęs į rytų parfumeriją ir daug komponentų, iš kurių yra gaminami aromatai, yra naudojami ir perkami būtent iš rytų. Tai mūsų mylimoji Prancūzija, mūsų mylimoji Europa įperka šafraną, ūdą, kuris yra būtent rytuose ir tai yra būtent jų kultūroje tie kvapai, tai yra jūsų galvojate aromatai. Artėjančios šventės yra puiki proga išbandyti rytietiškus kvapus. Viktorija atskleidė, jog tinkamiausius kvepalus iš milžiniškos kolekcijos išsirinkti galima keliais būdais. Atkreipti dėmesį yra svarbiausiai tai, kokios natos jums patinka asmeniškai. Ir bandyti parinkti apie tai aromatą. Arba žinant, jeigu patinka saldus aromatai, galima pasikonsultuoti su mūsų nuostabiu kolektyvu ir viską parinks pagal skonį, pagal pomėgius. Taip pat yra tokie ir universalūs aromatai, kurie pagal mūsų statistiką, mes jau dirbam tikrai nemažai metų, mes žinome, kaip patarti tą aromatą, kuris tikriausiai patiks visiems. Tokių kvepalų irgi yra mūsų kolekcijoje, kurie tiesiog patinka visiems. Tiesa, Viktorija šypsosi. Šventės jos parduotuvėse prasidėjo jau anksčiau, o ir siūlomos nuolaidos tiesiog traukia akį. Artimiausias šventės jau pas mus prasidėjo kalėdinis nuolaidų maratonas, tai mūsų svetainėje vyksta didžiausios akcijos bei nuolaidos ir tarp kitko LRytas žiūrovams mes irgi suteikėm LRytas nuolaidų kodą, kuris sumuojasi su mūsų akcijomis. Taip pat pas mus atvyko nauja kolekcija, daug naujų išskirtinių aromatų, puikios kainos. Tai tikrai šiemet pas mus tiesiog parduotuvė perpildyta asortimentu, naujais kvapais, kokybiškais aromatais, naujais dizainais. Pas mus dar atsirado naujas projektas, vadinasi Šahrazada. Tai bus mūsų naujos parduotuvės, planuojame atsidaryti naujose vietose. Tai būtinai paskelbsime tai mūsų paskyrose. Parfum Arabija siūloma produkcija galima rasti fizinėse parduotuvėse Kaune bei Vilniuje. Ir internete.
Viktorija sako, jog ilgainiui naujų prekybos vietų bus dar daugiau. O klientams moteris pasiūlys ir naują svetainę, kurioje žada dar prabangesnių aromatų žaismą.